Na, manau, kad pelnytai nugalėjom iš tikrųjų, aišku, padėjo ir ta, sakykim, raudona kortelė gal kažkiek uždavinius savo pasiekti, bet iš principo atsidavimas buvo geras. Kitur gal taktiškai, sakykim, ar ten komandos išsidėstymo prasme gal nebuvo viskas gerai, bet Dainava tikrai gera komanda, aš ją mačiau Kretingui du kartus dabar, tai pasisekė, kad jie čia žaidė, tai buvom gerai pastudijavę ir žinojom, kur galim prieš juos, sakykim, turėti pranašumų, bet tikrai matos trenerio įdirbis tenais, kad ne Portugalas dirba ant žemės, žaidžia su kamuliu, nedaug tokių komandų pirmojo lygoje, sakykim, kur tokį žaidžia ir jų tas išsidėstymas kitoks truputį, 3-4-3, tai džiaugiuosi pergalę, nes prieš tai dvi rungtynės nepavyko laimėti. Matome, žmonių daugiau renkasi, Klaipėdoje tą futbolą myli žmonės, tai džiaugiamės šiandien, kad pasiekėm 3 taškus. Legionierius iš Ukrainos, Matvienko, pirmos jo rungtynės, kokį įspūdį paliko? Nu, jisai, aišku, nepraleidom įvarčio, galima kažkiek teigiamai įvertinti, bet reikia pažiūrėti, paanalizuoti. Klasė turi žaidėjas, sakykim, ten Šaktioro akademija baigęs ir tos Europos lygose jaunimą pažaidęs, tai... Ir patys jie taip gavosi, tai ukrainiečiai mūsų vis tiek, jie žaidė aukštesniam lygį, pavadinkim, aš manau, negu Lietuvos jie dabar atsidūrė dėl tikrų situacijų, tai ir jie mums pat turi padėti ir padeda šiai dienai. Pergalė turbūt svarbi ir prieš tas svarbės rungtynės taurės turnyre? Na, nežinau, taurės, va taip mums gavosi, mums pamaišė tą taurę šią savaitę, nes reikėjo daryti kitokią savaitę, komandai dvi grupės dalinti, važiuoti vieniems į Vilnių, kitiems treniruotis, kažkiek išsibalansavom gal. Ir nepavyko kažkiek treniruočių, mažiau buvo kartų, kur būtumėm galėję kažkokius veiksmus savo geriau atidirbti, bet aišku, ką norėt, kai yra 3-0, tai o rungtynės visos svarbios, mes nedalinam, dabar sekančios, po to sekančios, nesvarbu su ko.